Labas rytas, mėly bendrapirtiečiai. Buvau keliose miškuose pas pusėseres ir pusbrolius, tai manau jau tikrai oras duoda mums ženklus, kad vasara jau miškuose. Paukščiukai čiulbom, gyvūnėliai rėkaun, viskas tik į gerą, į žalumą. O čia žiūrėk jau ir kai kurias vantas ryšim rimtas. Džiaugiuosi už tuos, kurie nori pirties paslaptis patirti ne bet kaip, bet konkrečiai su mūsų linksma pirtininko kompanija. O tai padaryti visai lengva. Registracija į Vantos lapas pirtis tęsiasi su mūsų kokybės ženklu ir Tučkaus palaiminimu. Va, rašykite info@vantoslapas.lt. Būtinai susisieksiu su jumis ir sutarsim, kada ir kaip pasimatysim. Už puikią pirtį! O dabar Roberto Gruzinsko patarimas, kaip beržinę vantą atlikti kūno šveitimą. Su pure labai tokia minkšta beržinė vanta, tiesiog nutrina visą kūną su masažiniais judesiais, tarsi kaip ir šveitimas. O kitas Robertas, Klemas, atskleis paslapti, kaip sutaupyti garinės erdves ir transportuoti plautus pirtyje ant ratų. Ir ne tik. Prieš tai turėjau problemą, kad po plautais pradeda pelyti. Tai dabar padariau platų plautą, o po pirties vienu judesiu plautą panaikino. Profesionali pirtininkė Birutė Maziliauskinė papasakos apie saldžiojo banano panaudojimą pirtyje. Toks banano žievelis, na nežinau, šveitiklis ar kaukė ar viena ar kita kartu, labai gerai nuramina sudirgintą odą, šiek tiek stangrina, tonizuoja, maitina, na ir iš tikrųjų labai gerai pašalina senas suragėjusias ląsteles. Ir vienos kaimininės šalies krosnininkas pristatys savo pirties krosnį matriošką. Jei tik yra poreikis nušveisti kūno odą ir jokių druskų nesinori naudoti, ką darysite? O štai ir pažiūrėkime, ką tokiais atvejais siūlo pirties meistras Robertas Gruzinskas. Tai va, užpylus druskingo garo, pakvepavus, suprakaitavus, sekanti tokia procedūra, tai yra su pure, labai plakne ir minkšta beržinė vanta, tiesiog nutrina visą kūną su masažiniais judesiais, tarsi kaip ir šveitimas. Galima naudoti, aišku, druską, galima naudoti kaštonus, galima naudoti cukrų įvairiausius dalykus, bet šiuo atveju tiesiog naudojame paprastą beržinę vantą, kurią nuvalome odą. Štai rubrikai apie pirtininkų įrankius. Dar vienas pavyzdys, tai yra beržinė vanta, kuri labai turi tokių trumpų šokelių ir lapelių labai daug, jie tokie švelni. Su jie galima labai greit daryti nutrinimus, ką man davė nepersniausiai darė, ir puikiausiai tinka vanojimui. Ypatingai tinka vaikams, moterims, nes labai labai švelnutė ir tokia labai yra simpatiška maža. Taigi įvairiausių variantų gali būti įrankių, mes dar vieną jums parodysim. Jei žadate susiręsti pirtį ant rato, kaip tai padarė angelai ir demonai šeimininkas Robertas Klimas, tai šis siužetas jums tikrai pravers. Esame pirtyje, kurioje ant rato Roberto kūrinys. Ir žinau, Robertas man prieš tai tokią mintį uždavė tiesiog, kad man parodys kažkokį tai įdomų dalyką, ką galėsite kiekvienas savo pirtyse ir ne tik ant rato pirtyse pasidaryti. Tai yra transformeris bus, sakė. Taip. Tai dabar man reikėtų nuo čia nulipti tikriausiai. Gerai, taip. Gerai. Opa. Tai, prašau, rodyk savo kūrinį. Parodysiu, kaip galima sulankstyti plautą. Prieš tai turėjau problemą, kad po plautais pradeda pelyti. Tai dabar padariu platų plautą, kurį vienu rankos judesiu galima labai greit susiaurinti. Taip, pavyzdžiui, vanojant vieną žmogų, tai gaunasi žymiai patogiau, atranda daugiau vietos. O po pirties vienu judesiu plautą panaikina. Ir pirtelė tada puikiai vėdinasi ir žiūsta daug geriau. O važiuojant, tai plautas dar daugiamai fiksuojasi, kad nesitabalotų. Lygiai tą patį galima padaryti su antra puse. O plautai išleidžiami analogišką tvarką, fiksuojame, pakeliame šitą, nuleidžiame
praplatina. Ir čia galima suguldyti 4 žmonės. Nu, va, tokiu būdu čia sutilpo mes 3 vyrai, aišku, ketvirtą vietą. Moteriškė. Moteriškė liko vietos. Ir visiems patogu, ir fantastika, toks dalykas. Pirmą kartą matau, visiems tiesiog rekomenduoju. Mokykite, žiūrėkite mūsų laidas ir darykite tai, ką daro kiti pirtininkai. Teisingai ir gerai. Tavęs trūksta. Atsiprašau. Tavęs trūksta. Man jis jau patnešt? Ne, da. Geras kadras iš... Toks natūralus. Visi mėgstam saldžiuosius bananus. Ir į kokteilius, ir į tortus, o bananų žievę naudojam įprastai. Kas tiesiog išmeta, o kas pasigamina nuostabias trašas augalams. Mūsų laidos ekspertė, profesionali pirtininkė Birutė Masiliauskinė, žino, kaip bananų žievės panaudoti pirtyje. Šiandien į pirtį atsinešiau tokį galbūt netikėtą dalyką. Kekia bananų. Ar dažnai pirtinešamės bananus? Ne. Tiesą sakant, kekia ir vieną bananą. Toks mažas testukas. Va, viena kekelė ir dar vienas bananas. Kaip manot, kurie iš jų geresni? Tas. Tas. Ja, manau, kad tas. Kodėl? Prinokis. Iš tikrųjų, daugelis turbūt atsakytų, kad šitie. Na, jie irgi jau yra neblogi, bet patys geriausi bananai yra tada, kada jau truputėlį pradeda juoduoti. Ir tada, iš tikrųjų, maksimumas pačių vertingiausių medžiagų. Na, šitie jau irgi pakankamai prinokia, pakankamai gražus. Na, manau, kad mes galime ir juos panaudoti. Taigi, šį kartą naudosime ne bananus, tiksliau naudosime ir bananus, nes juos puikiausiai galima suvalgyti. Bet pažiūrėsime, kaip pirtyje galima kūrybingai pritaikyti banano žievelę. Na, paprastai, ką mes banano žievelę naudojam? Išmetam. Nieką. Na, galima kam nors po kojų pamesti. Filmukuose būna. Taigi, ką gero galime nuveikti su banano žievele? Pirmas dalykas, aišku, ant banano žievelis yra likę šiek tiek banano minkštimo. Ir labai geras variantas, labai gera idėja yra tiesiog panaudoti tą banano žievelę kaip veido šveitiklį. Nes visą laiką iš tikrųjų būna tokia problema. Ypač jeigu pirtį naudojam druską ar kažkokius kitus tokius aštresnius šveitiklius. Kūnui tarsi viskas tvarkoje tinka, veidas yra gerokai jautresnis. Jeigu mes su druska pašveisim veidą, daugelis žmonių tas netiks. Veidas užsijautrins. Vienas iš variantų yra tiesiog paimti banano žievelę ir su ją gerai patrinti veidą. Toks banano žievelis, na nežinau, šveitiklis ar kaukė ar vieną ir kitą kartu, labai gerai nuramina sudirgintą odą, šiek tiek stangrina, tonizuoja, maitina, na ir iš tikrųjų labai gerai pašalina senas suragėjusias ląsteles. Na, truputėlį turi ir valinantį šiokį tokį poveikį. Ką mes dar galim su banano žievelė padaryti? Jinai yra, turi tokią odą raminantį poveikį. Tiesiog imat tos žievelės gabaliukas ir tarkim, jeigu kažkur tai... Būna, kad ar tai užsialergizavus, ar tai užsijautrinusi odą, na, tarkim, ten kur nors, ar truputėlį netgi nudeginot, ar nubrūžinot su kokiu nors šveitikliu, ima ten, kur užalergizuot ir patrina tą vietą žievelę. Galit netgi, jeigu ten kažkas, tai, tarkim, nudegė yra, uždėtą žievelę palikti ilgiau, kaip kompresą. Dar vienas būdas, kuo gali būti naudinga žievelė, tai minkština rankų ir kojų odą, alkūnių odą. Tiesiog ten, kur yra suragėjimai, kur yra tokia šerpetuojanti oda, imkite ir patrinkite. Tas vietas tiesiog galbūt visą kūną banano žievę trinti nebūtina, bet ten, kur ta oda reikalauja ypatingos priežiūros, ypatingo minkštinimo. Na ir vėlgi kažkiek laiko turėtumėt palikti. Na, tiesiog tol, kol nusibos, kol užmiršit, kad jis ten kažką buvo trinę. Jeigu jau labai ten turi vietoje yra, patarkim, kulnai suragėję, galbūt galima tą žievelę sėdint, užsidėti ant tų kulnų ir palaikyti kurį laiką. Užklyvat netgi, tik nepamirškit, nes paskui nučiuošit. Ir pagaliau dar vienas būdas, ką mes galėtume gero nuveikti su banano žievele. Gana dažnai pasitaiko situacija, kai, na, tarkim, užtepiam kūno kaukę, kažkokį tai dalyką, kuris turėtų tam tikrą laiką pabūti, paprastai ant akių to netepam. Ir tada klausimas galbūt ir akims būtų galima kažką tai padaryti. Tai va, imam banano žievelę, pjaunam jos gabaliuką ir darom akių kompresą. Šitas kompresiukas šiek tiek turi tokį balinantį poveikį, jeigu yra pakei paburkę, jeigu... Na, tiesiog norisi šiek tiek pastangrinti ten odą, užtidam ant akių ir tol, kol vyksta procesas visam kūnui, to pačiu yra ir kompresėlis akims. Na, teko girdėti, kad net regėjimą gerina, bet čia turbūt reikia labai dažnai tos bananus naudoti. Bet kas netingit, kas mėgstat bananus, galit bandyti, gal ir pagerins. Gerai.
Na ir taip, aišku, reikėtų pabūti bent minučių 10-15. Aš manau, kad tą galima padaryti ir namuose. Klausot muzikos, relaksuojat, na ir uždedat banano žievės gabaliuką. Jau labiau, kad yra ta priemonė, kuri absoliučiai nieko nekainuoja, kurią mes paprastai išmetam arba sukompostuojam. Tai tiesiog dalykas, kuris yra mums po ranka ir tarsi nepastebima priemonė. Siūlau pabandyti ir linkiu būti gražioms, sveikoms ir sočioms. Tas bananas, aišku, turi ir gerą savybę, kad jis yra labai sotus. Atėjot į pirtį, pavalgyt, pasidžiaugit, žodžiu. Gyvename labai ekologiškai, bet liegų. Tai kągi, ačiū, džiaugiuosi, kad buvot su mumis. Lauksim pirtį. Netrukus laidoje kaimyninės šalies krosnininkas pristatys savo pirties krosnį Matriošką.